Sveiki, mano kanalo draugai ir kolegos imigrantai. Balandžio pirmoji artėja ir aš jums turiu specialią laidą paruošęs. Joje matysite iš tikrųjų labai įdomų vaikiną, kuris yra šiaip magas ir dar be to dar turi krūvą kitų talentų. Jisai dar yra ir 3 kartus Europos čempionas šachmatų boksas. Paaiškinsiu, kas yra šachmatų boksas. Šachmatų boksas yra toks, tokia sporto šaka, kaip, pavyzdžiui, taip, 2 boksininkai su pirštinėm, su visko ringe. Jie ten, porą minučių, vienas džentelmenas kitam džentelmenui patranko į snukį su pirštinėm, o po to eina šachmatai žaisti. Žodžiu, sporto šito viso esmė. Jeigu, pavyzdžiui, tu esi stipresnis kovotojas negu šachmatistas, tu stengiasi kovo laimėti, kol tu esi ringę, nakutot. O tas, kuris geriau ant šachmatų, stengiasi atsilaikyti, bet po to ant šachmatų atsigroti. Žodžiu, laimi dažniausiai tie, kas geriau šachmatą žaidžia, arba labai geri boksininkai. Tai va, jis yra 3 kartus čempionas ir jis šiandien bus pas mumis laidoje. Pajėchali! Tokį greitą į kamerą, 2 tuką aš vyžiu. Think stop. Stop. Boom, boom. Bum. Labą dieną, čia vėl žymėjai Kauno blogeriai. Einam susitikti su kortų karalium. Žodžiu, bachūras daro bairius su kortom. Jūs nepatikėsite, viską parodysiu. Ten jokios apgaulės, viskas yra tik tai magija. Žodžiu, laukiam jo, to jis pamatys. Pašauk. Opa. Pašauk. Nesimatėm su juo, mes labai senai, o šiaip tai tą pačią dieną gimė. Gimtadienis. Prasideda vlogas. Ir dabar prasideda video. Darau. Sveikas, darau. Gerai, ačiū. Nice to meet you. Limeris. Linas. Kalbų lietuviškai. Čia yra kortų karalis, mėly žiūrovai. Žodžiu, šitas bičas turi magiškas rankas, pamatysit patys. Pradėsim nuo žiedo, ne? O, ir žiedą turi. Tai čia. Žinai, tu atrodė palikti kažkam, žinai? Parodė, parodė. Opa. Opa. Bliad, bet vis tiek sikspakas yra tada. Yra tas sikspakas, Okei. Nebejaukaujam, jis rekordą vėl. Okei. Ne. Ne? Nu, pasidėkė šį kartą. Okei. Išmėšom biškį. Ir padarom taip. Dabar randam 2 kordas vienodas. Pavyzdžiui, va, 2 tūzai, ne? Patikrink, 2 tūzai, ne? Nieko daugiau? Ne. Tai? Yra čia tavo kordą? Ne. Nėra, ne? Daug savo vieną ranką. Daugį kaladę. Paėmau tos 2 tūzus, ne? Laikyk tvirtai, žiūrėk. Žiūrėk, visų kordą, ne? Pavaugiau. Šitas geras. Yra vėl dermės neblogas, iš tikro. Bandom dabar vėl padaryti. Okei. Ką padarom, išmėšom biški. Okei. Sinkio, stop. Stop. Okei, pavyzdžiui, čia mano, ne? Mano bus, okei, 7 tuką širdžių. Tu įstrink kortą? Neimsiu tos, neimsiu. Okei. Okei. Kiek, pala, parodė, parodė. Ne, kažkai ką parodė, kaip man, nieko tokio. Paimu tavo 4 tuką širdžių, uždengiu, paėdu po kaladį, ne? Mano buvo 7 tuką širdžių, tavo 4 tuką širdžių. Žiūrėk, tavo po ten nebuvo, kaip matėjai. Pum, atkeliavo pas mane. Žiūrėk, o čia mano 7 tuką širdžių.
žiūrėk, filmuoju. Jo. Ir dabar to, kad taip rankas laikyti. Žiūrėk, dabar tikrinsim tavo atmintį, gerai? Žiūrėk, ką turim? Pirmą kartą turim tūzą kryžių, ne? Žiūrėk. Ką laikai? Tūzą. A, ne, okei. Dabar turim penketuką vynų, ne? Jo. Okei. Apkeičiu. Ką laikai dabar? Penketuką vynų. Penketuką vynų, jo, nes tūzas kryžių pas mane. Dabar kur tūzas ir kur penketukas? Čia tūzas, čia penkiatukas. A ne? Žia, iš kišenės ką turiu, tūzai penkiatuką, ką lankiai rankai? Gražuolės, damas. That would be like. Damas, damas, visai gerai. Lemimo smūgis. Čempionas. Sim, guarda. Sim, me. Sim, me. Ok. Jo, dėk ranką, kur nori. Išmaišom, man dabar reikės tavo vienos rankos, kad tu gali filmuoti. Šiandien ranką. Dau vieną ranką. Tavo buvo ketvirtukas širdžių? Ne. Ne, pirmą tavo ketvirtukas širdžių. Dau ranką. Uždengiu. Bet tavo korta irgi buvo raudona, ne? Jo. Ir... Bet buvo ne širdžių, kokie nors, pavyzdžiui, būgnai, man atrodo. Jau žinai. Jo, reiškia, kad jis buvo penkitukas būgnų, ne? Ką tu laikai rankai? Tai tipo ketvirtį. Jo, bet palauk. Tą ketvirtą aš nupisau į savo kišenę. O, visiau pavogiau. O, pasitekas rankui. Reikia. Daro, okei. Dar kol man reikia, žiūrėt dabar. Paimu pusę kaladės, žiūrėt, tik čia biški. Žiūrėt, darau vėrinę. Atspėjau tavo kortą, atspėjau, ne? Ir palauk, čia dar nefunkso galas. Paimu tavo karalių, įdedu į vidurį, ne? Įspaudžiam, dabar jeigu randi, dodo dvatskį. Jeigu ne, tu man dar vieną vyną paimi. Bum. Jo, dabar. Nu, kur tavo tas karalius? Jėm. Eiki! Nu. Eiki! Keitė, nebūtų. Žiūrėtų sučiavimo nėra, žodžiu. Sveikata. Aš esu skeptikas tų visų baidų. Aš netikiu. Aš tai pamačiau iš karto. Bet jis taip greitai rankos dirba, aš nespėjau susigaudinti, ką daro, bet dabar pagausiu. Pagausiu? Nereikia gaudyti dėl įdomumo viskas. Enjoy. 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 Ok, galim tokį neblogą padaryti, Jack. Išmišyk, ką, kaip nori. Pats. Opa, meistras. Išmėtos kortas. Taigi tu man dar padavnoji šiandien. Nu. Ok, dabar žiūrėk, ką padaro. Įsitikina man buvo, kad šis kortas labai gerai išmišytas, matai? Ne? Labai gerai išmišytas. Dabar žiūrėk, sakyk, kad nori stop. Stop. Ok, dabar žiūrėk, šitas klasės, kur tu pasakai stop. Ketvirtą kortą man pasiskaiti šitas klasės, ketvirtą kortą. Vienas, du, trys, keturi. Ok, žiūrėk, čia nežiūrėtams, kad ketvirtą kortą yra septintuką širdžių. Vienas, du, trys, keturi. Žiūrėk, padarom į dar kartą, žiūrėk. Sakyk, kad nori stop, vėl. Žiūrėk, kad nori stop. Čia nebūtų. Vėl. Ai, šį kartą net nežiūrėsiu vėl. Net nežiūrėsiu tą kortą ketvirtą. Čia yra burtuką širdžių. Vienas, du, trys. Vartukas. Vartukas. Skeptikas. Tai va čia. Atleisęs iš darbo. At the beginning of the war. Šančiai prieš Panemunę. Boom. Atsik. Kaip tau šie? Bairis dabar šneku ir su vieną ranką mušu. Sugeri palitų, žiaurus, nebuvo, kurie nesijoktų. Garočiai, du trugeliai gyvena kartu, žinai. Vieną rytą atsikėlė, vienas tam sako, jeigu užtušino stipriai, tai te atsikėlė, sako, aš buvo, sako, vienas nulis. Kaip suprast? Sako, išpisau tave vakar girtą. Eik, sako, jo. Bulet, sako, super, šiandien atkaišiu, žinai. Draugelis. Atsargi, čia gyvena, po šito rinkono. Paspanė, tai užtieto viskas, giležiniai. Ir gal lekas toks po dviejų savačių. Vėl užtušina atsikirę ir tas jam sako, vienas. Kaip suprasti, sako, dabar aš taip įdėlį išpisau. Tu suka, sako, aš kaip pajutu, o ble. O ble, sako, reiškis vienas nulis.